molto pericoloso. Dai, che prendi il leader? Parrucchietto possiamo. Parrucchietto possiamo. Dove più piccolo? Attira! Vinteris gal bus gaujojate. Dėl šito stay tuned. Labas draugai. Kaip matėt iš thumbnail'o ir paklikinot ant video, dėja. Dėja su bičiuliais Gintariu ir bičiuliu Romiu. Mes atsisveikinam. Sulaukiau labai daug heito komentaruose, kad ten Ginteriui ir Romiui viskas leidžiama, tai net nebežinau, ar bedarysiu iš visgą tą video, nežinau, ką šitam kanale daryt, gal reikės sustabdyti kanalą, nes nu negalima, taip tiek daug visko žmonės atrodo heitina, tu stengiasi kurti, darai, o jie heitina, aš jaučiu, kad ne kad tik Romiui ir Ginteriui stabdau, gal netgi ir visą kanalą. Ne! Galvojat, ale jau? Jau galvojat, kad imsi ir nuimsi? Ne, dzindzilin, heiteriai, kas ne heiteriai, susiknysit, op. Žinai, kaip sakom, Ginteris ir Romis visur liks, visur bus, kaip buvę, niekur nedings. Ir vienas dalykėlis, kodėl paklikbeitinau su tokiu thumbnail'u ir viską padariau. Taip, Ginteris ir Romis dabar eis atostogų, mėnesiukui ar dviem, nežinau, viskas priklausys nuo tolimesnės kanalo tėkmės, bet taip. Kaip matot, naujas overlay, naujas sezonas ir trečią sezoną mes pradėsime su naujo personažo kūryba. Kažkas jau galėjot nujausti, koks tas personažas bus, jau laiks nuo laiko buvau paminėjęs, kad reikės įvesti naują personažą, tai mes jį pagaliau įvedame. Tai bus moteriškas personažas ir mes jį dabar ir čia susikursime kartu su jumis ir kaip sakoma, žinai, let's go. And do this. Bet prieš nulikiant į šitą epizodą mes užsukom į aneba.com, kur galite pasiimti pačių geriausių geimų savo. Savo draugams, savo giminaičiams, mučiute būčiau. Visiems žodžiu, be išimtis, visiems giminaičiams, visiems. Žinau, kad kalėdas baigės, tai kiekvienas gavo dovanėlių kas kokį pinigėlį, tai pasimkit mėgstamą žaidimą. Neištipirdėliukit visokių saldainių. Žaidimą nusipirksit, o nau galės perėti. Pavyzdžiui, aš dabar Call of Duty ką kapuoju. Kiekvieną vakar su Kibrėl daužom, tai links video aprašym, galit pasimti Call of Duty. Galit pasimti, jeigu norite, ir Steam gift kardų. Neužmirškit, kad ir tokius nebe dalykėlius pardavinė. Bet vienas svarbesnių dalykų, kad ne galite registruotis ir galite pubiškai ruoštis pardavinėti savo daiktus. Tep, jeigu nebenaudojat keyboardą, galėsit parduoti. O gal nusipirkti norės padėvėtą, nes, nu, žinai, kartas būna gaila mokėti pilną kainą, bet kas nors panaudojat ten mėnesį, ado pilną veikantį daiktą, tai nusipirkit savo. Tai va, visi linką video aprašym, pasispauskit, pasiimkit korek, o dabar lekam pas naują personažą. Nu ką, kibrite, kuriam, kaip ir minėjau, kuriam moterį. Nu gal ne tokia. Nu tai jau, pasižiūrėsim. Kokius veido brožus mes padarom? O, kokia vyriška. Ne, mes darom konkrečiai moterišką moterį. Hebride, mes darom ją ryžą, ne? Tai faktas, kad ryžą. Jinai bus jaučiu irgi. Ginteriaus ir Romiaus pusės yra iš kokio nors kaimo, arba miestelio, arba miesto didesnio. Iš kur mergelė galėtų būti, ne mūsų? Tu jau mes ir vardą padarysim ir visko. Žinot, iš kur? Iš Reitavą. Tep, kurį reitavo torgus ant, žinom, visas makinacijas. Žinai, kaip sako, mūteras šukusia ir kap koinis, gal keisk vindein. Neprisirišama buvo stiprė. Akis laibūn šitą mėlins, unt akiu ką, šmiki reikia tai, aukšti šitą. Lupikis pūstas, čiki čiki, va, padažytas raudu. Išsitepus gali būti, ne. Šitą mūsų personažę žino, ko jį nori ir stilių turi ir viską turės. Bus tokia moteris, kuri turi viską vien todėl, kad žino, ko nori. Va taip. Bet yra laisvo elgesio. Spoiler alert. Su Končitą padarom. Su barzda? Ne, nereik barzdos. Nu va. Veidą jau sudarėm. O dabar šitą, kad žėjimą neperpūstų, žinau, kad ir žėjimą uždėkiam tokį. Vardas pavardė. Štai mes ir atvykome. Daug kas žino, koks bus jos vardas, nes vardas jau buvo nuspręstas per streamus, kaip rytė. Tai bus Rimantė. Nu tai va, į tu man čia nepirinsi, žina ką pasakytų. Jeigu aš čia dirbau darbą pristoteis, tai dar nereiškia, kad tu čia man gali protą. Suprata? Va tokį bus Rimantė. Pagauni mintį. Jeigu nepagauni, aš tave pagausiu naktį. Gera. O Rimantės pavardė bus... Netampė. Nu žinot, kaip ten visokiai aniai pasidaro, tai kur ten apsiženiai pasidaro pavardė, punkė, šmunkė, lunkė,
Tai va, Rimantė kažkada buvo vedus, pasilika vyra pavardė ir Rimantė netampė. Nu, žinok, būtų turėjus būti netampienė, bet ir netampė. Va. Gerai, spaudžiam tada hybrytę pabaigti. Hello! Who we got here? Rimantė, netampė. Nu, ne... Rimantė bus tokį, kad esu kažkur. Iškart galiu perspėti hybrytę, kad negalvotumėt, kad Rimantė bus jau labai geras personažas. Rimantė aš kažkodėl noriu padaryti labiau... Gangsta. Bet jaučiu po Rimantės personažu, man gerklelė jau šitą balso darimą, tai kirs. Bet kaip sakoma, žinai, koks mums skirtumas? Let's go. Štai mes ir atsiradom. Miestelėje, kur atsiranda ir visi. Nieko nežinom. Nu, tiksliau, aš kaip Simas, aš tai žinau, kas miestelėje vyksta ir kaip viską čia, kur susirasti ir ką. Bet Rimantė yra pasimetus ir nieko nežino. Tai įvaikščios ir prašys kebros pagalbos. Nu ir taip toliau. Pagaunate, ne? Bet hybridė, taigi Rimantė nevaikščios piškoma, ne? Rimantė reikėtų pasiimti šitą kokį nors mašinėlį. Pažiūrėm, kokį mes čia galim. Mundresnį. Gal Rimantė pasiims big truck? Davai, jamam, kaip sakoma. Tum tiri dum tum. Tum tum. Nu ko, Rimantė šitą užsisakė iš interneto p*t ir pristatyta. Mergaitė iš rajono šiena kap važinėtės. Su dideliom mašinom Rimantė patink pasivažinėti. Gera. Nu tai ką, Rimantė į mašinėlę padarom gerai, ar ne? Pradėkim nuo numerių. O aišku, mes užsivadinysim Rimantė, nes Rimantė žino, ko nori. Pradėkime mes nuo ratų greitai. Nu, ko čia šukavit, bl***? Aš jums čia pa... Šūkaus, bl***, visokiai. Vairuotas, vairuotas, davai, bl***. Prie darbą staigę, sutvarkot mašiną. Prašom asmens dokumentą. Tu jau, ištrauksiu štomu dokumentą, bl***. Nu, kad mechaniko dokumentą rekrodyt. Nu, senė. Sąskaitai parašyt, man įduomė. Man išrašyk, Rimantė. Netampi. Prašom parodyt. Prašom pateikti asmens dokumentą, man daug paprašiau. Įsitikint, kad... Nu, gera. Tada pasimėtik ten išsneigą štau. Galvą nunešiu. Nu, prisidirbsi tu man. Rimantė, sakiau, bus badass. Šitą užsivadino Rimantė jau atjungti vienas. Agert, kas tau naparnikau ir? Elė simptomą pasireiškia ant tavęs. P***s dega visą, ne ir? Kad turėki per daug, u***. Kap tu man pavadina? Turėki per daug, u***. Oi, b***. Viskai šakiu, b***. Tu policiją iškveisiu. Už žaidinėjimus. O dabar duosia rašyk dvigubą sąskaitę. Už iš kartų. Atgalvoj, iš pinigų neturi, aš nesu ubaks kap tu. Nu gera, gera. Atvažiaus mano draugelė, tu b***. Cipsi, krūvino mašarom. Viskas, Rimantės tikslas šitam epizode yra gauti pušką, šitą atjungti. Padarom taip, kebra, padarom. Paprašom, geros dienos. Nu, dėkau, a girdi, žiūrėk, tu tam savo draugeliau pasakyk vėjim paprastą dalyką. Kadons, naujų metų. Gal jį neapsulaukt. Blemba, bandai susikurti kokias nors normalias roleplay situacijas, o tie karo čia vanoja iš sniego kaip tas mechanikas. Tu ką galiu pasakyti, mažvaikiai, mažvaikėliai, mažiukai, pimpoliukai. Bet man atrodo mažiau biesins, kai Rimantė susiras pušką, nusiveš į mišką ir viena pati grįž. Tai va. Labakar. Labas, iš kur čia tokį žvėrį gavai? A koks jums skirtums? Vyra, girdit, trums, grėts klausims. A turit man daug vyrų mieste, pasisak, aš norėčiau savigyną nusipirkti kaunors. Pon, mani? Ne, tu ne, iš balsą nepanašku, galėtum apginti kaunors, nes savo keulis neapgintum. Na, aš norėčiau instrumentą, kad jau galėčiau pasidėti bardačioką, žina. Mes turime, bet suprojom, mums reikia patims, senelizai. Koks tau, senelizą? Nu, vien, gali paklausyti. Tu negirdi, čia dama, bl***. Pažiūrėk, kokias lūpas raudonas. Yra viena puška už dvacoką. Dvacoka, pas manis dvacoka, man laikas maironis būdau. Davai, parduokit vien. Aš galiu pasiekti jums. Na gera. Varom, prisėjantį, paduosim vienį. Atėk, žiūrėk, aš išlėp lakus, mes čia parodės, kaip šautos. Ne, lipsiu aš tau dabar čia, ketur vyra, aš lipsiu iš mašins senims. Neblogai pušku, neblogai. Priekį mano kolūkį pamėlus mašiną. A tarp kojų irgi toks galingas kaip į pušką. Tarp kojų daug galingesis kaip tavo mašiną. O, nu jau čia rimts bakus. Ne, davai, karo, čia darom bylą, važiuojam viską. O ko į galą sėdi? Nebijok nežiūrėjau. Nebijok nežiūrėjau. Ką? Jau ne kažko tą operaciją čia rūkau, ne, jau nori. Aš sakau, kur važiuoti. Į girdį, pats kon šneka negirdį. Nu aš kon tu šneki girdų, bet ko ne šnek negirdų. Iškart galiu pasakyti, p*** nedausiu. Kaip sakat, daug pinigų kainau tokį reikalą. Kiek nori? Nesakysiu.
Tai bent paps parodė, kiek nuodis pap parodė. Aaaa, papu parodėm, 4 puškas nemokama. Ai, tu bl*** tu nebesum. Čia gaunas apie 100 gabalų, vas ne. Be ko tu galvoji, aš kokį k***ą tau? Aš esu moteris, katra žina savo vertę. Ei, katram čia reikės nuimti pinigų. Numeriuk pasapsikeis. Numeriuk nedalinu vėl tau. Jau, sakau daug, už papą jims, 4 puškas, ne, kuris. 4 puškas už papą? Ne, už parodymą, ne, už paėmėmą būtų 8 puškas. Na, matak, man žiek. Daug pamėginsiu, aš tau pavėdėmą per mobiliaką padaryt. Kap tavi galiu surasti vardą, pavardė kokį tavi. Vardas būtų masovkis šlanginis. Lietko pasiūs. Jau šlanginis, man patink jau paliai pavardį galiu nuspręsti, kad pas b**ka ir gerai ilgumą. Tam daug į rankas, kas tavi? Aš tau tu jau dausi į rankas, aš imu į rankas, ne tu imi į rankas. O jeigu kaip sakiau, nori papą į rankas, tai aš tau nespuškas. Nu va, pervedžiau. Nu dėku, mergelik, susiskombinsam gal da, kap nors. Žiūrėsim. Tau numeriu, kad būtum. Tu mateis, man vienas įgda. Tarp papų įkišk bus gera. Ne, ne. Nesvaigaliauksiu tas jaunatviškas bajerės. Tarp papų. Tarp mano papų tu atėtum, paskestum, nerastum išėjimą. Davai, laiminga. Davai, dėkui pats. Žiūrėk, neprisižaisiu su to šau. A, girdi, purvini, palauk. Tu man visai patika, šindžiai į mašiną. Daus iš papą imti. Ne, daus už papą imti. Purvini, ko ne ten dirbi? Nepavydėk, kauda kušplakė neau. Jau čiupinė. Girdu palei balsą. Purvini, si maladėts, o tau kušiuks dar neapžėlis. Gerai, karoči, esant. Mane, jau. Nu, aš tais nebirbinsiu, į tu mums nebirbins, bet susiskombit galėsim. Nu ką, Gibrite, va taip, mes jau gavom ginklą. Man atrodo, mes važiuojam dabar, nusipirk kalkės, važiuosim pas tą mechaniką. Ei, atlikėm iki parduotuvės, mes aprengsim Rimantę normaliai. Taip, kad Rimantės pušką nesimatytų ir nuvaryt pas tą mechaniką, mes slaptai kaip nors rauplėjins, jį išvešim į mišką. Davai, persirengim greitai. Va tokią mes pasimsim kaukelę. Ok. Nu va, Rimantė persirengė. Sveika. Ko tu nerimauji? Kodėl tu mane prieš tai buvai taip negražiai pastūmęs? Tai jau tu išneigai mūrėm mėtės. Va, gaudyk dar vieną. Tai kad longs uždarys, gluš petritų. A jūs, atsiprašau, a jūs teta dėdė? Na. O kap tau atrodo? Man atrodo, kad to no. Pasakai, kad tau draugs baitų mėgdytis iš sneigą, nes atrodo dabar, kap neapsubrendi p*****. Dėl ko p*****? Ar ant kiaušimų p*****? Nu, p*****, 3 bakūrą mašino važinėjais. Aišku, kad b*****, su b*****, dordot. O, stovi, tas, kur užsivadinau. A, gerdė, atektų. Nu, nebūk, mižaltaškis, atek, sakau, čia mėtas su tos gniuštėm, kap koks vaflis. A, gerdė. Kur, reikia, kur? Nu, kokį tu kumulį k***ą vadinį, sakau. Čia prie sakinė, ne tai, kur. Blema, man reikia, kad jisai vienas liktų. Supratau. Ten džipo plono profilio padangas dėt, aik, tu pati jo. Saka? Nu, tam bestės dėk į žiemą. Tu salono nematė. Aik tu. Paši žiūrė, gali. Dabar žiūrėk, klausykiais, užsičiau pisaus riptuvį, pamatysiu, nors veinu judėsi keista, kentiesi, bakuriuks. Suprata? Rungs padėti. Rauks padėti, kad matyčiau. Pamėgins kokį nors raciją panaudoti, p***a tau. Suprata? Gerai. Pažiūrėjau jam, kaip sak, pasivažinė. Ei, ne pirms, ne paskutinis kartas. Ne pirms, ne paskutinis, ar ne? Tik žiūrėk, tau smurglį, nuryk, kur čia įtraukė. Ir gali atidaryt langą, tai spėpsiu. Ne, nuryk, arba gaidok paspausiu. Nu tau p***. Bet tokia pikta boba mutuojas. Žina, kaip sak, boba su kiaušės. Blemba, aš tada negalėsiu jo nukalti, nes tipo jaučiu taisyklę ir negalima... Iš čia kažkoks mane gremslinis kažkoks. Ramiai išlip iš mašins dabar. Ektim prie medžių į kitą pusę. Rungs pakeliu. Ekai medžių į kitą pusę. Stoji dabar prie medžiaus. Mėtis jis, ane, išsneiga, mondravosi visko. Nusisuki į medžių. Žiūrėk dabar, be jokių priešinimus, apieškosiu vis tavi. Į baigčią smurgliautės. Apvoginėsim šitą... Ne, aš jau nenužudysiu, aš padarysiu kai ką geriau, kebra, toj pamatysit, sugalvojau gerą. Nu va, mes viską paėmėm iš jo. Stovėk ir žiūrėk dabar į kalną. Atsisoksi, gausi į kolką į kaktą. Prašau, nu, atsitupė ir nusimauna kelnes ir pradeda sisioti. Baigia sisioti, atsistoja ir apsimauna kelnes. Mi paima geltono sniego gniuštę. Imk. Žiūrėk. Oi, nežinok, šitas dalyks manis netraukia, žinok. Žiūrėk, arba paimi, arba gauni veinį kaktą. Imam p***. Al geriau duok į kaktą. Turim tą? Nu, jeigu duosi, tai nestip. Ne, aš turiu veinį kaktą, kad tu daugiau nebematys naujų metų. Ir, naujų metų nematys. Ir darbą nebematys niekai. Pasižiūrėk į dongų, iškeliausi va ten ir nebegrįši. Aš galvoju tau jau kojų? Ką, nu ką, čia gerai žinot, čia gal pastojas tas pistoletas. Aš tau teisi iš... Da, nu ar sykį. O, p***.
Bet vis tiek aš tau tas myžalą neimsiu. Žiūrėk, aš tau paprastą pasakau. Arba tu paimi, arba tau bus negera. Nieka nebus, žinok. A ne? Jo. Lukterk. Nesižvalgyk, žiūrėk teisę ten, į kalną. Sudėk rankas už nugaros. Prašau, suriša rankas už nugaros ir ar pavyktų. Aš čia dabar bus. Skelk, žaisti kokias orgijas. Orgijas, tuoj bus tavo orgija. Paima vėl geltono sniego nuo žemės. A nepaliva tu, tas geltonas sniego gniušės čia rankė. A skanu, skanu, ane? Prašiau ir per prievartą sugrūda į burną, kol asmo kalba. Gardumėlis, ane, sneigs, patink, matau. Sneiga karalius esi, geltonasis. Nebeprašinki, kas buvo, uždusa geltonų sneigų. Ką tu šiandien geriai, ko nu šiandien geriau? Pasisužinosi kitą sykį, jeigu dar iš gniušių mėtysės. O jeigu dar sykį įmonimės iš tų gniušių ir p***lins kau nors. Kitą kartą iš miškai ir nebegrįši, suprata? Tai davai. Ir paliekam atstovėti miškuose vieną patį. Aišku, čia dar netoli nuo miesto. Pareis. Sio, išlėkiam. Tai va, hybrite. Toks bus introductionas jums į Rimantį. Rimantį yra gal ir prikolda mergaitė, bet... Ne ta mergaitė, su kuria galim juokauti. Jinai užsiims rimtais reikalais šitą miestą ir man atrodo, jinai kuo greičiau, tuo staigiau susiras savo gaują, į kurią jinai įstos ir ten su kiebra, kaip sakoma, judės normaliai. Tai va, lauksiu komentarų, kibrytė, ką manot apie Rimantę, ar rimta mergiotė šitam serve pasirodė, ar tiesiog, bet aišku, stipriai iš pirmo epizodo nedžedžingit, nes pats dar nesu labai įsigirdęs į personažą, o kur mes jos liniją nuvesim ir kaip viskas įvyks, mes pamatysim greitai. Dabar laiką, subscribe, varpelį ir nevarp, varpelį ir ne varpa, what the fuck. O dabar kaip visą laiką, laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpa ir susitiksim jau greitai.